guys. So we have a ceremony. Our club history, first player who played 200 games in our club. So congrats for Davis. And stay healthy. Tai labai smagu iš tikrųjų, čia toksai pasiekimas, tų varžybų tikrai nemažai sužaista. Ir smagu, kad pirmam pavyko tą skaičių surinkti. Pradėjau visą savo karjerą šitam klube, tai smagu ir tęsti. Ir būti daugiausiai sužaidus. Ar skaičiavai tas rungtynes? Tai, kai žinojau, kad jau artėja tas skaičius, gal pasižiūri, bet taip labai nesusikoncentravau. Bet žinojau, kad rungtynės prieš Sansenves bus tos 200-inės. Apskritai, komandoje nėra daug tokių žaidėjų, kurie net ir tą šimtą būtų sužaidę, tai kiek pačiam ypatingas šitas toks skaičius pasiekimas? Tai kaip ir minėjau, smagu, kad pradėjau šiam klube, tai esu tas, kaip sakant, daugiausiai sužaidęs žaidėjas, tai tikrai smagu ir norisi kuo daugiau tų varžybų sužaisti, kad traumas aprengtų ir visiems to linkėčiau, kuo daugiau sužaisti rungtynį.